Laisvos valios pareiškimas. Liepos 30, 2021 metai. Migracijos departamentai prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos, Lietuvos Respublikos prezidentai ir Lietuvos Respublikos sausumo atsakingos institucijos. Vieno kartos pavadinimu Lietuvos Respublikos asmens tapatybės kortelės ir paso įstatymo romėniškas skaičius 12.15.19 pakeitimo įstatymas. Numeris romėniškas skaičius 14.225 priimtas 2021 metų kovo 30 dieną, paskelbtas 2021 metų balandžio 8 dieną, įsigalios 2021 metų rugpjūčio 2 dieną. Pareiškiu, kad šiuo laisvos valios pareiškimu aukščiau išvardintos ofertos neakceptuoju ir nepriimu. Gyvas vyras nuo savo vardo Gediminas.